buvo šitam pačiam pastatyti. Tūkstantis 12 metais pradėjo dirbti su vaikais, bet prieš tai visiškai nieko nebuvo, jokių knygų, ir tada buvo pradėta jiems rengti susitikimus tematinius. Ir kambaryje, kuris yra priešais mūsų šitą salę, paskui parodys kai ką iš bibliotekos, vaikų bibliotekos pradžios. Vienu žodžiu sako, kad su mokyklų bibliotekomis yra labai sudėtinga situacija. Dėl ko? Štai, kad praeito amžiaus 90 metais, nu, tai reiškia 80 kažkiek, tos bibliotekos buvo mokyklose įkurtos, ypač senesnėse mokyklose. Buvo pradėti kaupti fondai ir bibliotekose šitose dirbo bibliotekininkai. Tačiau vėliau tuos bibliotekininkus iš mokyklų pašalino. Ir bibliotekininkų funkcijas pradėjo atlikinėti mokytojai. Mokytojai tų bibliotekų nemokėjo tvarkyti. Realiai visuose mokyklose bibliotekos pradėjo prastėti ir fondai pradėjo menkėti. Ir dėl to šita bibliotekas ir taip pat ir kitos bibliotekos, jos kaip ir dirba už mokyklų bibliotekas. Tai reiškia, nu, kaip ir atlieka tą darbą, kuris turėtų būti dirbamas mokyklos bibliotekoje. Dėl to jie bendradarbiavo su daugybe mokyklų tiesiogiai. Pavyzdžiui, jeigu moksleiviai atlieka kažkokį projektą, tai jie tiesiog, mokytojai ar tie patys moksleiviai, jie kreipiasi į biblioteką ir jie sako, mes norime tokį ir tokį projektą vykdyti. Gal jūs mums padėsite, tai va, jie tada ta veikla ir užsiema. Ir, reiškia, yra kai kurie projektai, kur, tarkime, neaišku, ar yra kažkokia literatūra šito bibliotekoje. Tai pirmiausiai patarė mokytojams kreiptis į biblioteką ir klausti, ar yra šita projektui, ar jūs turite kažkokias literatūros. Tada jie sudaro sąrašą literatūros ir dar mokytoja tada jau pateikia tą sąrašą ir derina tolesnį darbą. Dėl to, kad Atėnai yra tapę bibliotekų sostinę pasaulio, šito renginio rėmose, jie važiuoja į Atėnų rajonus ir skolina knygas 15 dienų. Čia yra tiesiog va, ta proga, kad yra šitie metai ir po to atvažiuoja vėl į tą patį rajoną, tas knygas turi gražinti. Atstovybėmis šalių, iš kurių atvažiuoja... iš kurių pabėga ne turistai, bet pabėgėliai, emigruoja žmonės, jau tikriausiai nebe turistai, ekonominiai turistai. Ir pasirinkti tomis kalbomis knygų, tai ir kinų kalba, ir Pakistano, dar kokiam tai kalbomis, kurios tiesiog yra artimesnės šitiem žmonėm, ir va turėti tokį taip pat kažkokį kambarį ar dalį bibliotekos. Gražiai, nes Ir visas šitas bibliotekos, kurios vaikams yra skirtos mažiukams, yra šitos bibliotekos padaliniai. Tiekinti organizacija, kartu dirba su tą organizacija, skaitydama saugų. Ir šita nevyriausybinė organizacija turi tikslą pripratinti vaikus, naudotis bibliotekomis nuo pačio mažiausio amžiaus. Tai yra padalinta į du vienetus, dvi dalis. Ten gale yra dalis bibliotekos, kuri skirta nuo 0 iki 3 metų vaikams. Ir gali kartu su tėveliais vaikučiai sėdėti ant paties saliukų ir skaityti knygutes ir taip gražiai leisti savo laiką. Taip pat ten yra vaikiška kėdutė, kur vaiką galima pamaitinti tuo metu, kai jis yra bibliotekoje. Jeigu pavyzdžiui, motina nori maitinti kūdikį, jinai gali sėdėti ant tų raudonų kėdžių ir tiesiog jį pamaitinti. Taip pat tualetuose yra vieta pakeisti vystyklą.
O dabar mes čia esame šitoje dalyje, yra nuo 3 iki 5 metų vaikams skirta. Čia iš tikrųjų yra vykdomos programos visų metų bėgyje, tai jau bibliotekos darbuotojai dirba su vaikais. Čia kaip ir teatras vadinasi ta vieta, nes tie laiptai yra tokie panašūs į teatrą graikišką. Mes matysime Pidaurą, tas pats bus. Ir taip pat pristato knygą šitoje vietoje. Biblioteka turi apie 2,5 tūkstančio knygų pavadinimų. Bet ir graikiškai, ir užsienio kalbomis. Turi 12 kalbų knygas. Turi ir kinų, ir japonų kalbą, lietuviškai neturi. Laikas padovanoti. Ko reikia dėl pasą? Reiškia, žiūri, tas programas parengia pagal tai, apie ką turi va, tokį įsivaizdavimą ar patyrimą, kad bus labiau jos įdomios. Tai tarkime, trečioje pagrindinės mokyklos klasėje yra dėstoma tam tikra dalis istorijos. Tai tą istoriją jie pateikia daugiau per mitologiją, nu, reiškia, truputėlį pakeičia tą programą, kad nebūtų visiškai mokyklinė programa, bet kad jinai būtų tokia įdomesnė ir labiau patraukianti. Ant popieriaus lapo, bet tam, kad ją atliktum, reikia susirasti literatūrą, šaltinius reikia susirasti. Tie šaltiniai yra čia bibliotekoje, vaikai turi gebėti juos susirasti. Ir tada atlieka tą užduotį. Iš tikrųjų ateina su mokytojais, ateina visa klasė, reiškia, jie tai daro per švietimo ministeriją. Suderina programas, kurios yra mokyklose ir tai, ką jie čia daro bibliotekoje. Ir tada, reiškia, švietimo ministerija mokyklas informuoja, kokios yra programos parengtos bibliotekoje. Ir kokias jie gali tiesiog pasirinkti ir ateiti su vaikais ir dalyvauti. Pasivaikščiame po biblioteką. Tai ir greičiausiai universiteto biblioteka, bet mes tai sužinosime apie tai. Ir tai jums kažkas papasakos. Dairomis. Mes turim labai padėkoti Afroditei, kuris suorganizavo visą mūsų kelionę. Iš tikrųjų, jos darbas buvo organizuotas šios kelionės. O keli fotografė šio susitikimo metu, galbūt vėliau jūs galėsite atsijęsit. Yeah, it's not her profession. She's a librarian and she works at the National Library. But she's not a profession. She's a librarian and she works at the National Library. And she's not a librarian. And she's not a librarian. Labą rytą. Mes esame dar vienoje Feno bibliotekoje. Kaip matot, pakankamai modernus interjeras, bet labiausiai mūsų žavėjo katinas.
kuris gyvena šioje bibliotekoje. Ir pasirodo, jis ne vienintelis, čia gyvena 3 katinai. Deja, išsigandęs lankytojų, mūsų katinas pabėgo. Bet galbūt mes jį dar pamatysime. Ir nusveikina atvykus į biblioteką, kuri yra muziejaus viduje. Pane yra municipalinės tarybos narė ir taip pat vadovauja institucijai šitai. Kaip supratau, to muziejo. Ir muziejai, ir bibliotekai. Pagrįžkime teisingai. Pirmiausiai noriu papasakoti apie šitą rajoną Angelio. Šitas rajonas atsirado per paskutinius 40 metų ir tai yra tiesiogiai susiję su gamtine aplinka. Greta yra kalnas ir tas kalnas daro galimybę šitoje vietoje džiaugtis labai geru mikroklimatu. Šitoje vietovėje kūrėsi žmonės, kurie turėjo tam pakankamai lėšų. Ir taip per 40 metų susikūrė bendruomenė, kurioje yra iš viso 100 tūkstančių gyventojų. Ir šie žmonės, kurie gyvena aplinkui biblioteką, dažniausiai yra labai išsilavinę. Ir tiesiai mums sako, kad galbūt dėl to šitoje teritorijoje, Agija Paraskevi mieste, nes tai yra kaip Radėnų priemiestis, žmonės domisi knyga ir bibliotekomis, nors palyginti su visa Graikija, tie reikalai iš tikrųjų nėra tokie ir geri. Tiek metais persikėlė į šitą pastatą. Pastatas yra dovanotas dailininko Alekos Kondokulios našlės. Ir būtent tarp tuo tikslu, kad čia būtų įsteigta biblioteka. Ši biblioteka turi filialą žemutinėje apie Paraskevi miesto dalyje, būtent dėl to, kad nori aptarnauti ir kitoje miesto dalyje gyvenančius žmonės. Ir šitoje teritorijoje, bibliotekos teritorijoje, liko ir originalus dailininko gyvenamieji pastatai, kur dabar yra įkurtas mažas muziejus, kuris kaip tik rūpinasi, kad dailininko palikimas, jo darbai būtų žinoma tiek Graikijoje, tiek užsienio sąskaitoje, nes į kolegas tai yra banko sąskaita. Per metus, kaip aš suprantu, ta apyvarta yra poso biudžetas. 450 iki 500 tūkstančių eurų per metus. Ir nors priklauso Agija Paraskevi municipalitetui, turi atskirą, savo atskirą tarybą. Ir šitas biudžetas yra būtent tos tarybos yra išskirstamas ir municipalitetas tam neturi visiškai jokios įtakos. Tarybos vadovas yra renkamas municipalitete rinkimo būdu. Nori mums pristatyti 2 pagrindinės problemas. Dėl krizės Graikijoje nėra įmanoma priimti daugiau darbuotojų, nors tikrai jų trūksta. Tiesiog yra neleidžiama jiems tai daryti, nežiūrint to, kad jie tam turi lėšas. Jie galėtų samdyti, bet jiems neleidžia. Ir taip pat jiems labai trūksta patalpų, bet šitą problemą galvoja, kad ateinančiais mėnesiais bus įmanoma pajudinti šių vietos. Iš viso dirba 7 bibliotekininkai, apie juos ir paskatuosiu. Čia pirmas galvoju. Esu archeologijos žinovas muziejuje. Ir taip pat turi juridinį patarėją. Mums pristatys savo tikslus, kaip municipalinės bibliotekos. Pirmas tikslas yra priartinti knygą prie skaitytojus, padaryti artimesnius. Nori išmokyti, pripratinti žmonės skaityti, kad išplėstų jų žinių bagažą. Nori paskatinti tiek rašto, tiek šnekamosios kalbos kūrimą. Stengiasi viešinti dailininko Alekos Kondokulios darbus, nes nežiūrint to, kad jis tikrai yra puikus dailininkas, nėra taip labai plačiai žinomas.
arba iš anglų kalbos į graikų, arba iš graikų kalbos į anglų. Abiejuose pastatuose yra skaityklos vaikams. Taip pat yra skaitykla skirta pedagogams, kurioje dirba žmonės, ruošdamiesi pristatyti knygas mokyklose. Ir taip pat yra dvi skaityklos skirtos vyresnio amžiaus žmonėms. Šiose skaityklose vyksta ir jūsų susitikimai. Galbūt sieja su kultūrinio paveldo metais, kurie yra paskelbti Europos Sąjungoje 2018 metai. Ir va šitas seminaras, paveldas, jie dėl to jį organizuoja. Turi švenčių daug, festivalų, kurie, aišku, pirmiausiai yra siejami su knyga. Yra ruošiami žmonės, šitų seminarų metu yra ruošiami žmonės, kurie vėliau eis pas liudytojus ir užrašinės su pasakojimu. Labai šaunu, tu čia puikiai paišai, bet dabar tu važiuok į Atėnus ir dirbsi banke. Alekas atvažiavo į Atėnus ir atvažiavęs pasakė, ne, aš į banką dirbti neįsiu, bet jis jau važiavo į Atėnus turėdamas galvoje, kad jisai studijuotų menus. Tiesiog buvo toks patyręs jau, kad išlaikė egzaminus ir pradėjo studijuoti nuo 3 metų. Jis tiesiog galėjo prašokti pirmus 2 metus. Jis, jo tapybos pradžia buvo susijusi su realistinė tapimo kryptimė, kuri kaip tik Graikijoje tuo metu buvo vyraujanti 1924 metais. Kaip sako, ir dirbo su vienu iš tokių korifėjų realistinės tapybos. Kaip sako, ir dirbo su vienu iš tokių korifėjų. So you can find a person who was from the poor Greek city of Lamia of 1904, right in the center of the world, Paris 1930. Tai va, dabar sako, žodžiu, jis stengiasi tiesiog turėti, surasti kažkokius ryšius su tais vedančiais tapytojais. Šalia jų atkritėjom pavardės ir mokėsi iš jų. Kai prasidėjo karas, antrasis pasaulinis, jis grįžo į Atėnus ir graikai, jie buvo kitoje pusėje negu kad italai kartu su vokiečiais. Jie tuo labai didžiuojasi, jie tikrai tai vertina ir visus žuvusius atsimins visada. Ir Alekas Kondopulios, jis dalyvavo tame pasipriešinimo judėjime, tačiau kartu jis dirbo ir Atėnų nacionalinėme muziejoje kaip tapytojas. Atkojimo jūdus dalykus. Ir praktiškai jų nenaudodavo, bet tiesiog dovanodavo kaip dovanas, statydavo kolonų viršuje, kad labai iš toli matytumėte. Bet kur matome tas visi moteriškas tokias galveles, tai jos buvo sirenos vaizduojamos, iki sirinės. Mes naudoja tas galvas tiesiog kaip pošypai. Nėra ryšio su šita vieta, bet tiesiog sirenos jos ten Odisėjoje dainavo ir jį tas traukė ne tam, kur reikėjo. Tokių mažų namukų. Tie namukai atrodė taip kaip šventyklos iš pradžių, bet tai nebuvo šventyklos. Tai kiekvienas miestas statydavo savo tokį namą, kuriame sudėdavo tai, ką dovanoja Apolonui. Tai vienas iš turtingiausių tų lobynų, nes tai yra iš tikrųjų buvo lobynai, buvo Sikion. Sikion, 525 pro Kristų. 500 metų prieš Kristų, jie ten buvo labai turtingi, už tai, kad turėjo labai daug iškasenų toj saloj. Tai va šitos vakarietidės, kurios vietoj kolonų stovėjo, jos yra senesnės už Atėnų, reiškia, negalim sakyti, kad ten Atėnuose tos merginos buvo pirmas iki nulipdytos. Bet, aišku, dabar jau neišliko Atėnų, tik tai išliko tas lobynas ir mes jį matysime. Ir kaip mes girdėjom iš filmo, buvo ir papuoštos tos skulptūros, turėjo ir auksinius auskarėlius ir dažytas akis lūpas. Ir buvo visai išpuoštos, vienu žodžiu spalvotas, ne taip kaip mes įsivaizduojam antiką. Šitas nesilieko padaryti.
pakilęs virš tų lenktynių. Ir sakau, ta ramybė yra ta tokia, žodžiu, kur buvo visur šventyklose užrašyta nieko per daug ir pažinti save patį. Nu, tai va, tai yra ta tokia išraiška. Štai apie šį bažnyčią autorių kalbama. Atsitiktinai surasta po žemės drebėjimo nuolaužų krūva. Kitos nuolaužos bronza, kurį turėjo vykti štai iš šito maketo matosi. Buvo gyventojų tiesiog prieduota ar duota kaip metalo laužus. Galimatijos bibliotekoje 27 tūkstančių gyventojų. Esi galimų 100,000 tomų. Turi tą nuomatą tomus. Turi 100,000 maždaug knygų, ne pavadinimo, o tiesiog vienetis. Ir tie žmonės, kurie yra abonementą, turi, tai jų yra iš viso 11,900. Kaip jie patys galvoja, tai yra labai didelę įtaką miestelį daranti įstaiga, nes faktiškai tai yra gyventojų susitikimo punktas. Polija. Pirmiausia, tai su mokyklomis yra labai glaudus ryšiai. Ir nuolatos rengiami yra susitikimai su rašytojais, lavinamas jos lavinamieji susitikimai. Rekreacija. Tai reiškia, dirbama paprastai grupėmis pagal tematikas. Yra žmonės, kurie domisi literatūra, yra tie, kurie daugiau domisi psichologinę literatūrą. Ir paprastai šitoms grupėms vadovauja specialistas, tiesiogiai specialistas, tarkime, tiems, kurie nagrinėja ar kalba apie kažkokią psichologinę literatūrą, tai psichologas ir vadovauja. Ir taip pat edukacinės programos yra ne tik vaikams, bet ir paaugliams. Taip pat labai populiarus yra mitologijos būrelis, kuriame ponia, kuri yra į tą temą įsigilinusi, dirba su lankytojais, pasakodama tiek pat pačio miesto mitus, tradicijas perduodama, tiek ir plačiau aplink miestą. Bet turi labai stiprią fotografų komandą, kurie domisi fotografijos žmonės. Dirbama, kaip girdėjote, visi tarptautiniai žodžiai. Ir taip pat netgi naujųjų technologijų srityje. Žodžiu, ir archeologijos, ir istorijos. Taip pat jie turi automobilį, knygų automobilį. Bibliobusą. Kuris važinėja ne tik tai rajono ribose, bet taip pat ir peržengia tas ribas. Pirmiausia, važinėja per mokyklą šitas automobilis. Lanko, jeigu yra kažkokios visuomeninės organizacijos, visuomeninių organizacijų susitikimus. Šitas važiuojantis automobiliukas ne išduoda knygų kaip abonementas. Tai va, jisai važiuoja į mokyklas, tai aš labai atsiprašau, matyt nesupratau, atvažiuoja į mokyklą ir užeinama į vidų klasėmis, tiesiog kaip į mobilę biblioteką ir knygos yra išduodamos. Tai reiškia, mokytojų padedami vaikai išsirenka knygas ir jos yra skolinamai. Kokia programa mums yra, kaip mūsų gimnazijos klasės, tai licėjus pas jas yra, bet paprastai licėjus yra tikslųjų mokslų, tai prasme, tai nėra... Švietimo ministerija tą programą vykdė ir dabar jis nėra visai tikras, bet sako, aš manau, kad yra tam tikrų bandymų bibliotekas įkurti ir, nu, kaip mūsų būtų iki 8 klasų. Aišku, žinot, kuo būtų faina rūsti padaryti pabėgimo kambarį. Nu jo, arba tos kažkas.
Tai mes čia pradėjom su kolegeta, kur yra graikų literatūros iš tikrųjų specialistė, kalbėti apie tai, kaip dabar tikiai graikai tarė antikinius vardus. Nes jis sako, jūs ten naudojate tuos antikinius vardus, bet jūsų yra, reiškia, visi terminai yra kanonizuoti, tokie, kaip jie turi būti. Ir dabar dėl to ir sako mums, kad jie turi tokias programas, kada pavyzdžiui iš skirtingų šalių ir skirtingų kalbų atstovai, jie, tarkime, kalba apie tą patį, nu, kad tas Odisėjos tekstas. Tai nėra tik tai tekstas, tai yra taip pat ir tam tikras kultūrinis dalykas ir vat, reiškia, per tą vieną tekstą galima tokia kultūrų sąsaja labai šaunia. Miesto istorija prasidėjo 19 amžiaus pradžioje, pabaigoje 20 amžiaus pradžioje ir faktiškai jinai iš pat pradžių buvo susijusi su vandeniu, nes va būtent šitas pastatas, kuris čia stovi, tai nėra malūnas, tai yra odų apdirbimo įmonė. When Tiratini Library was founded, I mentioned them separately because they used to be different municipalities. Dėl to jos atskirai paminėjo, kad realiai tai buvo atskiri municipalitetai. Kažkaip prapuolė paskutinė linija tame. Which describes the merger that happened in 2011. Ir ten turėtų būti parašyta, kad 2011 metais biblioteka įsijungė į vieną vietą. Biblioteka pirmiausiai buvo inauguruota kaip vaikų biblioteka. Matot, kad slaidas yra didesnis už ekraną. Tai jūsų atsiprašo, kad kai kas ir nukandžiota, nes buvo parašyta. Aplinką bibliotekos, jie tiesiog eina į miesto parką ir su vaikais statina pečius. Jie taip pat bendradarbiauja su nevyriausybine aplinkos apsaugos organizacija. 2012 metų nacionalinės bibliotekos vadovaujami, visos bibliotekos tada buvo sujungtos 2012 metais, jie pradėjo vasaros kompaniją. Tai Trapetona biblioteka, kurioje dirba mūsų pagalbininkė. 2006 metais Trapetona biblioteka buvo apdovanota Europos Sąjungos sakoma ribose, kaip biblioteka, kurioje vyksta informacinės kompanijos. Kai kurie skaičiukai. Dieno nacionalinė biblioteka. Naujas 2002 metais statytas pastatas. Iš tiesų įspūdingi architektūriniai sprendimai. Ir komentarai nereikalingi turbūt nepaprastai. Gera fondų. Saugumo būdas, knyga ir kaip dekoracija, ir kaip šaltinis, žinių šaltinis, ir dekoratyviniai akcentai. Tas akivaizdu, kad šitas statinis siaubo įbėdimo atsiradęs, kad buvo didelė euforija ir tikrai gigantiško statymo metas Graikijoje. Taip jis perskėlė iš to centrinio pastato, čia perkeldami taip pat 75 000 knygų. Takosa 750 000 knygų. Šitos vietos plotas yra 200
tūkstančių kvadratinių metrų ir tai buvo hipodromas iki to laiko, kol pastatė tą pastatą. Prieš olimpinę žaidimą senasis hipodromas čia buvo uždarytas. Jau buvo pastatytas naujas hipodromas olimpinėms žaidynėms. Sako, kad pirmiausiai tai jūsų laukia kava, kad jūs ten valgyti nesvarbu, ar jūs sveikinate. Sveiki atvykę į nacionalinę biblioteką. Noriu paklausti, kaipgi jūsų nacionalinės bibliotekos dirba, viešos bibliotekos, kaip jos dirba be jūsų? Tai iš tikrųjų patvirtina supratimą, mintį, kad svarbiausia bibliotekoje yra dirbantys žmonės. But I don't include in the people, in the staff, the directors. Bet šiuo atveju, dirbantys žmonės bibliotekoje yra, direktoriai yra neįskaičiuojami. Iš kur aštų, nelabai galiu pasakyti kas. 50 Homeric, Iliad and Ulysses. Apie 50, reiškia perrašymai, tada 50 Homero raštų kopijų. Daugiau negu 3000 bažnytinės džiazinės muzikos rankraščių. Bibliotekoje dirba 24 žmonės ir taip pat darbuojasi apie 70 mokytojų, vidurinių mokyklų, dėstytojų. Ir tai yra kiekvienais metais keičiasi iš tas skaičius. Beveik 14 metų į biblioteką jau nebuvo priimta naujų darbuotojų. Stavros Niarchos fondas atliko tyrimą, kuris parodė, jog dirbti tokiame pastate, kur buvo jo dovanotas lėšas, reikalinga daugiau negu 300 darbuotojų. Metus biblioteka neturėjo direktorius. Jis iš pradžių pasakė, kad nors bibliotekoje dirba žmonės, bet kažkas turėjo vadovauti. Turint galvoje, kad bibliotekoje iš tikrųjų dirba dvigubai mažiau negu reikia darbuotojų, tai galim tą patį pasakyti apie pinigus, kurių reikia darbui, jis netgi gal blogesnis. Jis sako, kad visais tais metais, nuo 8 iki 14, jisai buvo mažesnis už visų absoliučiai šalių, taip pat ir Lietuvos nacionalinės bibliotekos biudžetą ir jis buvo trečiau, augo šiai nėra įskaičiuotas. Daugiau negu 15 metų nebuvo nupirkta jokių naujų. Bet tai nėra kažkoks skelbimas ar pasiskundimas viešas, bet tai yra tiesiog tiesos konstatavimas. Jokių kompiuterių nebuvo nupirkta paskui 15 metų. 2014 metų duomenys. Nacionalinės bibliotekos. Daugumos. Bet ne eurus. Bet ne eurus. Žodžiu, tai yra, kaip aš supratau, lėšos, kurios žinus italų architektas, čia jo darbas, Renzo Piano. 3000 kvadratinių metrų skirti viešoje nacionalinės bibliotekos dalis, kuri yra skirta tarnauti skaitytojams. Tai nacionalinės bibliotekos daugiau orientuojasi. Čia yra išimtis, bet kiek jis žino, yra Lietuvos nacionalinės bibliotekos. Gudauskui ir jis buvo tikrai didelis įspūdis iš to, ką išgirdo, kas vyksta Lietuvoje. Dėl tos didelės donacijos, kuri apima skirta tam tikrų lėšų perskirimų. Pirmiausia, jie perkelė daugiau negu milijoną tomų į naują pastatą. Skaitant daugiau negu 100 tūkstančių senų knygų. Prieš 19 metų. Persikėlė, iš tikrųjų nutrauktas darbas
kaip katalogas. Ir sako, kad maždaug 10 metų to katalogavimo nevyko. Liko 4 metai nesu kataloguoti. Ir nori pasiekti šią savaitę. Trečioji užduotis yra kompiuterizacija. And the fourth? Ir ketvirtoji užduotis yra dirbti kaip viešoji biblioteka. Kelenių biblioteko organizacijos. All these challenges. Jie erdvė, bet ir tiesiog laiko prasme į naują erą. Reiškia, bibliotekos valdantieji žmonės turėtų įtikinti politikus savo, kad jie patys turėtų. Žodžiu, jie suteikia vietą, kad politikai galėtų tai rodyti. Jie taip pat suteikia visuomeniai suprasti, priimti, jog biblioteka iš tikrųjų labai vis dar. Taip pat leisti bibliotekų pasauliui išlikti besikeičiančioje aplinkoje ir atrandant iš naujo ryšių su visuomenė. Papildomai dar suteikė 5 milijonus. Buvo nukreipta visos tos lėšos 5 kryptimis. Pirmiausia, reikėjo paruošti viską perkelimui. Taigi jie, rimdamiesi šitom turimom lėšom, pirmą kartą galėjo nusipirkti knygų. Nes nacionalinių leidyklų leidiniai jie natūraliai savaime papuola į biblioteką, bet turime galvoje. Collection was the first. The second was development of digital technologies. Taip pat buvo iškeistytos kompiuterinės technologijos. You will see